Štai Marijampolėje spalio 5 diena vyksta mugė derliaus šventė, Sūduvos kraitė. Eisim pažiūrėti, kas ten gero. Eismas uždarytas. Šitą gatvę Vilkaviškio tilto. Nu štai, jau mes artėjom į mugę. Kažkas dainuoja. Gal autorinės teisės prisikabėšė dėl hiperbolės dainos. Tai būna, nelabai galės judėti su natūraliu garsu. Augaliukų visko pardavinėja, braškių. Visokie gražūs gaminiai, baldukai, metalo gaminiai. Augaliukų, kaip rudenybė augaliukų. Ir kriaušių, belų, slyvų. Žmonių daug, vaikščioja visi, džiaugiasi švente. Nu va, ateisiu per patį paradą. Rinkimų agitacijos vyksta. Aš prasuksiu čia. Pro rudeninės puokštes. Visi vaikščioja čia ant vejos ir aš užsilipau.
Darius į sodą. Ir meras sako, giminės, toks kaip aš, nu akivaizdžiai matosi. Vienas prie kito, kai sustojat, tai atrodo du vandens lašai. Prašome į centrą, visi dabar jau prašom, jūs šypsotės, va ten pasižiūrėkit. Mūsų fotografas net pasilipėjęs prie link palapinės, visi nukreipkit savo žvilgsnius, gerbiamas Viktorai, šiek tiek glaučiau, viceministrė irgi šiek tiek arčiau kompoziciškai. Taigi dabar, gerbiamas Dariau, jūs žiūrėkit, jums ploja visi. Ačiū jums. Didelis dėkui. Ačiū jums už jūsų, jau nebe grįžkite atgal, o paėjėkite tą žingsnelį. Štai Sasnavos seniūnijos gėrybės. Dar ir gėlės, ir gėlytės jums. Taip, čia viską ir vienu sykiu neparsinešė namo. Tai dabar paėkite į priekį, prašau labai. Jo, buvo labai gera linija. Viskas jau suvalgyta, nieko nėra. Labai jau greitai ploja. Na, iš tiesų didelis ačiū jums už jūsų triūsą indėlį. Ačiū didelis. Sėkmės. Marijampolė, kaip visada, slaptai valgo, sulindė visi, nieko nekviečia. Mokolų seniūnija, tai yra mano tėvų seniūnija. Štai duonelės prikepta. Patašinė seniūnija. Žmonių nekviečia. Labai liūdnai atrodo viskas. Mes pagerbsime žmonės, kurie prisidėjo prie Lietuvos žemės ūkio raidos Kalvarijos rajone. Tai va. Kalvarijos rajone. Taip, ačiū labai čia visi. Štai su tuo puolimam taisyti ir gerai taisyti. Marijampolės miesto seniūnija. Lietuvos ūkininkų sąjunga. Nors smogiai vyksta dar iki vakaro, bet jau nieks nieko nevaišina, nieko neturi. 15 valanda. Visi viską suryja. Nu, Marijampolė, Šakiai daug geriau organizavė šventę negu Marijampolė. Šakiam nėra lygių. Eisiu gal prie lašinukų. Čia tiesiog neįsiu per visur, tos prekės pačios. Tai apsižvelgu, pažiūrėkit, kiek daug žmonių. Visko nuliūdino, aišku, organizavimas Marijampolės šventės. Marijampolės sarmata. Tegu pasimokina iš Šakių, kaip rengti šventes. Taip va. Suvalkiečiai tikrai skūpūs. Įsitikinau.
Zanavykai vaišingi, teko tuo įsitikinti. Atsiprašau. Čia tik visi nori, kad pirkt. Aš tikrai nenumatė čia ko nors pirkt. Turi būti degustacijos, vaišinimai šventyse tokiuose. Vienu žodžiu, kaip visada Marijampolė skupa. Sako, kad pavėlavau į vaišes. Štai Gliaukų seniūnija maloniai šitą merginą pavaišino. Labai vaišinga seniūnija, labai jiems ačiū. Sėkmės. Sudie. Aš pasistengsiu jūs dar šiek tiek sušildyti, nors saulė. Koncertuoja Martynas Kavaliauskas. Šiltai šildo. Dar keletas dainų iš mano pusės jums. Daina pavadinimu Jauni. Jūs mokate žodžius. Mes tai aukštai, tai vėl žemai, šimtus dienų kartojasi tai, kartais arti, kartais toli, nebežinau, ar vis dar jauti, kad tu mano oras, vienintelis noras, sakai tai tęsis amžinai. Tiesa, melas buvo tai, nežaidži su manimi, žaidži su ugnimi, nudegsi tau sakau, bet tu žaidži toliau, nežaidži su manimi, žaidži su ugnimi, nudegsi tau sakau, bet tu žaidži toliau, nežaidži su manimi. Keliaukite aukščiau! Man reikia jūsų balsų, draugai. Jūs. O tau iš lūpų, kad dainuojate, ar ne? Dar kartą. Bet tu nebijok, aš spindulys auksinis. Na, kad atiduokit šiek tiek jėgų Marijampolė, gerai? Padarykit dar šiek tiek plojimų čia, gerai? Pakelkite rankas aukščiau! Būdės ašaroj, vis tiek jis tau zvindės, kad iškeliautų į kitą šalį, kur nubraus mus vėsios upės, kur mus vakaras nuglostys, kur naktis mus nuramins, kur paparčių žiedų žiba, mūsų meilė neramioji, mūsų meilė nepražydus, o mūsų meilė nerasta. Jūs, tu nebijok, aš spindulys auksinis. Man trūksta jūsų balsų. Dar kartą. Tu nebijok, aš spindulys auksinis. O dabar pakelkim rankas dar šiek tiek aukščiau. Padarykim šiek tiek triukšmą.